Tai pirmoje vietoje, žinoma, noriu pasveikinti visus, kas šiandien baigė. Baigė studijų programą ir tikiuosi, kad tai nebūtų paskutinė stotelė. Didžioji dalis yra dirbančių žmonių. Ir manau, didžioji dalis nesitikėjo, kad sugrįš atgal į tą mokslo stotelę. Bet labai džiaugiuosi, kad būtent toj stotelė, tą mokslo stotelė, buvo labai daug tų žmonių, žingeidžių žmonių, kurie kelia labai didelius tikslus iš savo gyvenimo. Labai džiaugiuosi juos sutikę šiandien ir linkiu, kad tokių studentų, tarp studentų šiai kolegijai būtų daugiau. Labai tikiuosi, kad tie patys dėstytojai išliks tokie patys entuziastingi ir padės, kaip ir padėjo šiais mokslo metais, kad tos studijos būtų įdomesnės, paprastesnės. Paprastesnės ne todėl, kad buvo lengva mokytis, o dėl to, kad sugebėjo pateikti kitaip, įdomiai. Linkiu visokeriopės sėkmės Vilniaus kolegijai ir kad kuo daugiau tų mokslo stotelių ir sėkmės stotelių būtų pas save. Ačiū Tomui. Audrėjai, klojimai, palydėkim. Sveiki visi. Iš tikrųjų labai trumpai. Noriu pasakyti, padėkoti visiems dėstytojams, visai Vilniaus kolegijai ir svarbiausia mūsų grupė, nes tikrai turėjom labai bendrą, labai gražią grupę. Ir linkiu visiems sėkmės ateityje. Labai diena visiems čia susirinkusiems. Prieš ketveris metus mes nedrąsiai žengėme pro šio fakulteto duris ir mąstėme, kaipgi mums seksis čia studijuoti. Ir kaip matome rezultatus ir jau turime diplomus. Tad visiems nuoširdžiai norėčiau padėkoti dėstytojams už profesionalų perteiktas žinias, visiems fakulteto darbuotojams, kurie padėjo, prisidėjo prie šio didelio indėlio. Tad visiems didelis nuoširdus ačiū ir labai visų pasiliksime. Visų pirma, norėčiau pasveikinti visus šiandien baigusius studentus. Noriu pabrėžti, kad nebuvo lengva mokytis. Tas kelias nebuvo lengvas. Buvo ir džiaugsmų, ir skausmų, ir ašarų, bet nedaugiausiai buvo bemiegių naktų. Tačiau, laikant šį diplomą rankose, visos bemiegės naktys, ašaros ir skausmas pasimiršta. Ir už tai labiausiai galbūt turėtume dėkoti mūsų mylimų mokytojų, kurie perėjo į mūsų profesionalumą, turėjo daug kantrybės mums, kartais idėjais, kartais nelankančiais. Tačiau jiems pavyko mums kažko išmokyti, ne visi